aš dar noriu pas... O, Mariukai, sveikas. Mariukai. Šnekėtų ten. Ką? Mariukai, atšiulpi bibis. Kas? Atšiulpi bibis. Pašuotų namą, žinai, ką atsirė, ne, na. Išpisai kur? Išpisau kur, va. Dar vienas reališkai vaidų rytės, kad skaipo. Tai gal aš išpisau tavo motiną kurvą, gal tu taip norėjai pasakyt? Tu mokime tavo su žmonėm, ar nevai? Ne, nemoku, mako, nes tu gaidys esi. Gaidys, tu gaidys, tu gal seniai į dantis gas, ne, nosi gas? Tave padarė, gaidžiau. Jo, padarė, gal tas seniai, kas su pizdė buvo, su daug žinom, ką nori, tu gal malku biškį, ką? Aš galiu pasakyti, kad dantis pametė. Čia aš tave su bibis uždaužiu, tas, kuris dantis pametė, dabar protezui sustatėj. Žinos, kai jis sakė, kad gyvėtų iš šatas neįčiais į plauką. O kodėl tu plikas? Nes ir iš jį plaukai buvo? Pasakysiu, draugė, buvo atsarystę su pizdinį sulaužiną, jo oprina, su pizdinį, tai čilpė. Jo, kai tu čilpė, tu taip jiem nučilpė, kad jie už tai stovi? Kaip įdėkis, atsėdė. Jie taip žiaurį atlupai, o gal tu atsėl, kad dar pramušė? Gal tu pisti galvą reikia, kad jį būna. Nu, davai, pisk per savo galvą. Bet toks pisti. A gal tu koks gimnastas, kad tai pasiekai? Pažiūrėkė. Tu gal gimnastas koks? Špagatą padarai. Į mane liuoja. Tai ko tyli gaidė? Tu va pasas. Labai trukčioja žmogus. Nu, pideras, vieni žinau. Mariukai, tai jau... Reik bazarą, reik bazarą.